Kužių seniūnijoje ant Luponių piliakalnio dainomis ir šokiais buvo pažymėtas Žemaitijos 800 metų jubiliejus. Į žemaičių sambūrį šventės sumanytojos Onutė Baranauskienė ir Rasa Jurgaitinė sukvietė ne tik verbūniškius ir kužiškius, bet ir svečius iš Joniškio, Telšių, Mažeikių ir Šiaulių rajonų. Susirinkusius pasveikino Kužių seniūnijos vyriausioji specialistė Indrė Škleinikienė, ji palinkėjo tęsti žemaitiškas tradicijas ir puoselėti žemaičių kalbą. Šventiško vaišių stalo buvo padėtas ruginės duonos kepalas, suskambo daina. Melodija keitė melodiją, į šokio sūkurį įsitraukė ir jaunas ir senas. Jau žemaičių tai metą tokį paslavinti, 800 metų pagalvojat, kad nanavojama Žemaitija. O aš žemaitį tą atsiminiau, kad turiu šaknis gilę, nu senelių, nu prosenelių, su tikra žemaitį. O čia neskaitau, kad dar būnus yra Žemaitija, nes pusė aukštaičių, pusė žemaičių, ale patinkau savo linkmę visus, susikėliau ant to piliaką, prisikvietėm draugų, tai galvojam, nu pašlovins matin Žemaitiją. Vėdars! Susirinkusiems šventės dalyviams koncertavo Mažeikių rajono Sedos kultūros centro folklorinis ansamblis Remolė, vadovas Gintautas Griškėnas, Telšių rajono Luokės folkloro ansamblis Šatrija, vadovė Vilija Benešienė, Joniškio rajono kultūros centro Rūdiškių skyriaus folkloro ansamblis Rūdbala, vadovė Ingrida Buožuvienė ir Elena Karnišauskienė. Trankės melodijas ir skambes dainas atliko Šiaulių rajono kolektyvai. Bubių folkloro ansamblis Obelėlė, vadovė Edita Romančioninė, Drąsučių liaudiškos muzikos kapela Ringuva, vadovas Kastutis Rupšys, Kužių liaudiškos muzikos kapela Susėdai, vadovė Kristina Lučinskaitė. Šventės pabaigoje visiems kolektyvams buvo įteiktos Kužių seniūnijos padėkos ir atminimo dovanos. Visi būryje sudainavo Žemė Lietuvos ąžuolai žaliuos. Luponių kalno papėdėje žemaičių sambūrio dalyviai vaišinosi ant laužo virta sriuba, skanavo verbūniškio sūrio ir tradicinės gardžios verbūnų duonos. Žemė Lietuvos, ąžuolai žaliuos, ąžuolai žaliuos, žemė Lietuvos, žemė Lietuvos. Šiaulių rajono savivaldybės etninės kultūros ir tradicinių amatų centre, Kuršėnuose atidaryta tautodailininkės keramikės Aistės Jakelaitytės autorinių darbų paroda. Į parodos atidarymą atvyko didelis būrys etninių kultūros mėgėjų, tautodailininkų, kultūros darbuotojų. Čia eksponuojami patys naujausiai ir anksčiau sukurti keramikiniai dirbiniai – vazos, skulptūrėlės, papuošalai, švilpynės. Parodą pradėjo jaunų kuršėniškių muzikantų duetas Kostas Valickis ir Mantvidas Ryškus, kurie pagrojo savo sukurtas melodijas. Amatų centro direktorė Birutė Poškienė pristatė Aistę Jakelaitytę kaip profesionaliai dirbančią jauną keramikę, tęsiančią geriausias kuršėnų molio amatų meistrų tradicijas. Darbai tokie dėl to, kad tokie darosi savaime. Ir nebuvo kažkoks sprendimas, kad daryti vienaip ar kitaip, tiesiog kas tuo metu išeina, kas tuo metu norisi, kad būtų padaryta, tas ir atsiranda. Mintis atsiranda paėmus molį. Darant vieną darbą atsiranda netyčiai ir kitas, ir antras, ir trečias, o sėdint ir galvojant neatsiranda nieko. Gaminant susigalvoja kiekvienas kitas, toks, kad atsisės pasidaryti eskizą, labai retai būna, kai labai reikia, galima pasieskizuoti, bet tada darant vis tiek jisai pasikeičia, transformuojas, pasidaro į kažką kitą, tai tokio sugalvojimo, mąstymo atsisėdus, ką reikės daryti, turbūt rimto ir nėra buvę. Arba jeigu yra mąstymas, tada darbas iš to neišauga, eskizas ir lieka.
Pati keramikė Aistė Jakilaitytė gimė 1991 metais, gegužės 24 dieną, mokytojų šeimoje. Mama dirbusi Kuršėnų kūrybos namuose keramikos būrelio vadovė ir būdama tautodailininkė supažindino Aistę su moliu ir tautodailės bendruomenė. Jos pašaukimu tapo jaunųjų keramikų ūkdymas Kuršėnų švietimo ir ūkdymo įstaigose. Sėkmingi Aistei buvo 2014 metai. Ji buvo išrinkta Šiaulių rajono metų tautodailininkė. Švilpukus pradėjau daryti dar iki dukrelės. Tai negaliu sakyti, kad dėl to. Tai per pirmą seminarą, kuriam dalyvavau keramiką 2011, išmokau iš Laimos Kelmelienės. Ir man labai patiko juos daryti, kadangi skulptūrą daryti įdomu, bet kai jinai netlieka funkcijos, tai truputėlį nikoka, todėl į visas skulptūras kažkaip labai smagiai įsteda švilpimas ir tada jisai pasidaro jau kitoks darbas. O tos senos tradicijos tęsimas, tos tradicinės keramikos, tai aš galvoju, kad mūsų ta senoji tradicinė keramika yra labai graži ir negalima jos pamiršti, tos naujos nužiūrėtos internete yra labai daug ir gal tai nėra labai įdomu. Tautodailininkė Aistė Jakilaitytė parodos atidarimo proga pasveikino Lietuvos Respublikos Seimo pirmininko pirmosios pavaduotojos Rimos Baškienės padėjėja Ada Grakauskienė, savivaldybės administracijos kultūros skyriaus vyriausioji specialistė Vitolda Davidauskienė, Lietuvos Tautodailininkų sąjungos Šiaulių bendrijos pirmininkė Laimutė Kelmelienė, Kuršėnų seniūnijos seniūnas Vytautas Gedmontas ir visas būrys kolegų tautodailininkų, kultūros darbuotojų ir parodos lankytojų. Permaininga vasara nemažai rūpesčių kelia ne tik žemdirbiams, bet ir bitininkams. Šiaulių bitininkų draugijos piečius valdybos narė Ginkūniškė Roma Mačienė kasdien apeina savo bičių ūkį, mato bitelių darbo rezultatus. Šiaip lyginant su paskutiniais 5 metais, tai kas metai bitininkystėj medunešiai mažėja po truputį. Ir šie metai yra neišimtis, ypatingai didelę reikšmę turėjo sausra, todėl kad kada nebuvo drėgmės, augalai labai greitai sužydo. Didelis karštis paskatino augalų žydėjimą, jie sužydo ir labai greitai nužydėjo. Todėl, kad esant karštam orui, augalai labai greitai peržydė. Na, šiuo metu turbūt pats pagrindinis darbas tai yra nuėmus medų, palikti reikiamą maisto kiekį, kad bitės nepritrūktų šiuo metu. Nes gali būti, kad užėjus šaltam, vėsiam, lietingam orui, gamtoje nesant nektaro, gali atsitikti taip, kad bičių šeimos gali pradėti badauti. Ypatingai, jeigu šeimose yra jaunos motinos ir daug perų, tai gali atsitikti taip, kad to šeimos gali žūti dėl maisto stygiaus. Todėl bitininkai labai turi atkreipti didelį dėmesį į tai, kad būtent šiuo metu šeimose nepritrūktų maisto. Jeigu jau nuėmė visą medų, tai tada galbūt, nesant šeimoje įprastinę medaus, kad būtų paskatinamasis maitinimas, kad bitės galėtų prisiauginti reikiamą skaičių bičių, kurios nueitų sėkmingai žiemoti. Nes liepos mėnesį užaugintos bitės nueis žiemoti ir yra ypatingai svarbu, kad liepos mėnesį bičių šeima užaugintų pakankamai daug jaunų bičių, kurios galės sėkmingai peržiemoti. Na, o daugiau, kiek su bitininkais pakalbam, tiek pas mus Lietuvoje, tiek Latvijoje, bitininkai kalba, kad medunešis jau baigėsi ir, na, nebent vėl pagerėtų orai ir atsirastų lipčius. Tai dar kažką tai pagelbėtų, o šiaip visi medingi augalai, kurie pas mus Lietuvoje turėjo sužysti, jau yra pražydėję ir praktiškai didysis medunešis jau yra pasibaigęs. Bičių medus – išskirtinis produktas. Mūsų protėviai jį naudojo kaip maisto produktą, vartojo gydydami įvairiausias ligas ir negalavimus. Šiandieną bitininkai mums siūlo įsigyti įvairaus skonio ir savybių medaus. Pagal kilmę medus skirstomas į nektaro medų ir lipčiaus. Nektaro medus gaunamas iš augalų nektaro, lipčiaus medus gautas iš augalais mintančių vabzdžių išskirų, likučių ant augalų gyvųjų dalių arba iš augalų gyvųjų dalių išskirų. Tai vadinasi, jau jūs kopinėjate medų. Taip, jau medų kopinėjame ir jau
truputėlį mažiname šeimų dydį, todėl kad jau to didžiojo medunešio tikrai tokia, kuris buvo iki šiol, jau tikrai nebebus. Na, jeigu bus dar kokį 10-15 kg, jeigu prinešė, jeigu bus lipčius, tai viskas gerai. Na, nebent gali dar bitininkai, kurie yra prie ekologinių laukų, pasidžiaugti, nes ekologiniuose laukuose dar daug kur žydi rugiagėlės ir usnis. Tai iš ten dar bitelės turi ką pasisinešti. O kitur, kur yra intensyvi žemdirbystė, kur yra javai, tai praktiškai žydinčių augalų nebėra. Na, o kainos? Pačių bičių medaus kainos ir jų, kaip pasakyt, asortimentas, koks yra šiais metais? Na, medus šiais metais yra ganėtinai įdomus, pavasarinis buvo labai šviesus, karklų, klevų, todėl kad šiemet ir iš klevų bitės paėmė medaus. Tai kartu sumaišyta su kiaulpienėmis, jis iš tiesų yra labai savito švelnaus skonio, bet jis yra šviesus, vėlesnis medus jau jis yra truputėlį tamsesnis. Na, o dabar, kurį sukame, tai yra labai gražiai geltonas, su liepomis. Kainas, kas liečia kainas, tai čia žinot, čia prognozuoti kainas yra labai sudėtinga, kada mes labai bendradarbiaujame su mūsų kaimynė Ukraina, kuri užvertė visą Europą labai pigiu ir kartais abejotinos kokybės medumi. Tai mums konkuruoti su tokiu medum yra labai sudėtinga ir tuo labiau, kad dar ir Žemės ūkio ministerija mūsų nepalaiko, neskaito, kad mūsų bitininkai nemoka prekiauti. Na, bet aš nemanau, kad jie nemoka prekiauti, vis dėlto turėtų būti įvežamiem produktam tam tikri kokybiniai kriterijai, pro kuriuos negalėtų praeiti nekokybiškas medus, kuriame yra antibiotikų likučių ir kitų pesticidų ar herbicidų likučių. Bet šiuo metu yra kaip yra ir stengiamės išgyventi, tam padeda ir gamta, kadangi derliai mažesni, tai aišku, mažiau yra ir ką parduoti. Na ir dar viena tendencija tokia labai išryškėjo šiais metais, jeigu iki šių metų visi labai metėsi į bitininkystę, tiesiog visi ėmė paramas, pirko šeimas, keitė motinėlės ir stengėsi bitininkauti naujoviškai pagal naujausias technologijas, tai šiais metais šita tendencija žlugo. Nes visi pastebėjo, kadangi pernai negalėjo parduoti medaus pelningai ir kada gavosi nuostoliai ir medaus pilni sandėliai, visi dabar metėsi į kitas šakas, į kitas veiklas ir bitininkystė jau liko podukros vietoje. Šiaulių bitininkų draugija Spiečius yra Šiaulių miesto ir rajono bitininkus vienijanti organizacija. Narių skaičius kasmet didėja. Yra stengiamas užmegzti ir palaikyti ryšį ir su draugijai nepriklausančiais bitininkais. Dabar draugijoje yra 190 narių. Jie laiko apie 4500 bičių šeimų. Bičių ekspertė Roma Mačienė daug važinėja po užsienio šalis. Skaito paskaitas, veda seminarus, moko jaunuosius bitininkus. Šalia bitininkų sąjungos dar yra ir jaunųjų bitininkų asociacija. Tai mes turim ir tokią, kur puoselėjam jaunimą, skatinam jį domėtis bitininkystę ir ne tik bitininkystę, kad jie daugiau susipažintų su gamta, su tai, kas supa juos aplinkui ir aišku, su bitelėm, su jų gyvenimo būdu ir kad jie turėtų šiek tiek daugiau žinių, ne tik apie pačias bites, apie jų produktus, bet ir apie tai, kam tie produktai naudojami ir ką jie gali duoti jiems patiems ateityje. Kiek šiais metais laureatų išugdėt? Na, išugdėm kaip visada, tris. Trys išvažiavo, kaip tik šiuo metu yra Slovakijoje varžybose tarptautinėse. Na, šiaip rezultatai iš tikrųjų neblogi ir mes ne tik mūsų valdose, mes šiais metais praplėtėm, patys laimėjom projektą ir darėm 2 dienų stovyklėlę kaimo turizmo sodyboje Girelę. Tai vieną dieną buvo teorinės paskaitos, įvairiausi žaidimai, kitą dieną važiavome į bitiną, aplankėme naisius. Na, vienu žodžiu, turėjome ir pamokų, ir susipažinimą su bitėm, ir į avilius ėjom, ir tuo pačiu, ir maloniai vaikai leido laiką, ne tik, kad visą laiką rimtai mokydamėsi, bet ir tarpusavį bendraudami, mokindamėsi komandinių žaidimų, ir tuo pačiu ir tobulėdami.
šį kartą tiek, susitiksime kitą antradienį. Žiūrėkite sodžių.